Labas vakaras visiems, sveiki įsijungę transliaciją, kurią pristato Pigu LT. Esame Utenoje, kur netrukus ketvirtoji šio sezono Utenos, Juventus ir Pasvalio pieno žvaigždžių akistata. Petrilevičių, tą patį Želionį, kuris pasirodys aikštelėje. Na, pasižiūrėsim, kiek dominuos šiandieną tas didysis tankas Mindaugas Lukšas, aš ekintam tas Matulis. 4-4, vienas iš naujokų ir štai. Vėlsko klaida. Ir Šiknius dvitaškis. Uteniškiai bandė užbaigti ataką iš užbaudos aikštelės. Vienas žvaigždės bėga. Ir tą kol kas daro sėkmingai, labai gerai. Toks sumanimas. Jo, ir tada tu banaliai vėl pasakysi, bet naudingiesis būsi tada, kai polime ėmėsi daugiau nei praleisi gynyboje. Va, dabar 3 naudingumo balai iš karto. Atstovi Kupšas šiek tiek pavėluoja, nusileis Kupšas. Džeigensas Panika pastaruoju metu geriau pataiko tritaškius metimus. Ieškomi variantai, kas galėtų pakeisti. Vaida Kariniauskai žaidėjo pozicijoje, Marius Runkauskas, jo vizitinė kortelė, pirmasis Juve tritaškis, taigi Juve jau gresia turėti dviženklį deficitą. Minus 12. Panika, aš buvau kitose. Kariniauskui dirba aukštesnis gainis. Pažiūrėkime, kaip dirba Kariniauskas. Kiek potencialo jis turi, pasirinkdamas situaciją. Spės ateit Petrilevičius į pagalbą, jeigu per galą žais Kušas. Ne, jis žaidė per kairį petį. Oho. Šikšniui pražanga. Ir taškai, ir pražanga. Iš 17. Vienas žvaigždžių po varžovų lenta. 8 kamuoliai polime. Nu ir Franko Mirkovičius čia. Aurimo, tai yra Igno Vaitkaus nepastebėjai. Dalyje Heini su kamuoliu. Vienas iš vidutinio nuotolio pataiko Heini taškai skaityti ir pasvaliečiai Franko Mirkovičius. Ten 2-2, toliau viskas priklauso nuo gynybos. Išradingai Branko Mirkovičius išmauda Mindaugas 7-21. Pataikymas iš tolimo nuotolio. Geras perdavimas ir jau Mindaugas Kupšas kaip vėjas laukuose šitoje situacijoje. Nieko. Ką tik buvo. Apie Amigo faktorių mes jau kalbėjome. Čia Giedraičių derinys galų gale. Tai ko labai reikėjo pieno žvaigždėms. Antrą tritaškį prameta Juve. Maniga vienas, Ušulski tikrai yra greitesnis. Ir Vaida Čepukaičio stogas. Dar 14 sekundžių atakai, lieka 5 Heini. Reikia mes, Petrilevičius. Ir vėl to atkovoto po varžovų lenta rezultatas. Taigi, du priežus su Želioniu ir išgelbėjo iš tikrųjų Vaido Kariniausko iškelta ranka nuo šito sėkmingai pasibaigsiančio 2-2. Bet problemos dar didesnės. Ir Giedraičiui, ir Kupšu, ir... Ojojoj, žygis Kučas, kokį stogą iš rankų. Kitaip, tie metimai viena ranka ne visada yra produktyvus, kai žaidi toliau nuo krepšio. Vaitkus vienas dažiūrėjo. Ir pražanga, Utenos Juventus komanda. Kucevičių dar vienas derinys, kada snaiperis bėga į kamuolį. Antras Mindaugo Kupšo dėjimas iš viršaus. Na, tai jau praeitis, o dabar Vaidas Kariniauskas gali išlyginti rezultatą. Stevenas Heini. Švara kokybiška. Martynas laisvas iš toli. Yra. Taiko. Bet tikrai Martynui Gecevičiui daug svarbių metimų šį sezoną. Paskutinėmis sekundėmis nekartą gelbės komandos. Stevenas Heini grybauja antrą kartą. Gauna bloką, pameta kamuolį ir tiesiog žudo savo komandą. Įtikinti rezultatą arba jį persverti. Frankė Kučas. 5 sekundės. 4, 3, Maniga. Bando vėl šį sezoną nulemti rungtynės paskutiniu metimu. Ir šį kartą jam nepavyksta. 4-0. Tarpusavio akistatose taip nė karto ir nelaimėjo Pasvaliečiai.